penkios pusės minutės lieka žaisti pirmajame šios susitikimo kelyje. Dar viena Panevėžio 7 bet net kabelio klaida ir Deontė Johnsonas grūda kamuolį iš viršaus pakeldamas visus vietinius. Čia dar kartelį epizodas, Deontė Johnsonas perimtas kamuolys ir... Turbūt ir tokios svarbios rolės dar niekada nėra turėjęs LKL komandoje Martynas. Kur ne tik gynybinės užduotis, bet ir didelė našta polime, čia greita Mažikiečio toka ir Martynas Poliukėnas. Įmai Vaidui Čeponiui pristato šį epizodą. Martyno Poliukėno gražus perdaimas nuo parketo ir nors Jonsi Collinsas taškų pelnyti nesugebėjo, bet pats Martynas Poliukėnas ir laukia karys. Užtvara žaidėjų be kamuolio, taškų nėra. Išsprūsta kamuolys iš rankų ir Česnui Gormui, kuris jau buvo tuos kamuolį puolį. Buvo ore, bet ten sutiko Čepino Delorie. Lokai atsispyrė ir nepelno taškų. Rytas ties trečio. Bet Markusas Fosteris grūzo. Po 9 minutės rungtyniškai rungtyniavo, aišku, šiandien. Žaidėjai dviženkiai zonoje, taip kad tas rezultatyvumas labai pasiskirsto čia, koks nerealiai jau pasieisiu. Wow. Ir žinok, kada tos kantrybės reikia.